Sveiki gyvi ir sveiki atvykę šiandien į trečiąjį motovlogą. Šiandieną nutariau šiek tiek paeksplorinti ir bandysiu atrasti kalnus, kuriuose buvau gal tik prieš 5 metus. Ir pasižiūrėsim, ar iš vis dar jie yra ir bandysim nuvažiuoti tas 30 km vien iki jų. O dar tiek pat ir daugiau teks grįžti. Tai tikiuosi, užteks benzino, turiu antrą bakelį ir labai tikiuosi, kad mums ši kelionė pavyks. Tai metam slaipą žemyn ir bandom važiuoti. Akivaizdu, kad pasiklydom, bet ten matos kažkoks kalnas. Manau, reik pasijungti GPS, tada viską sužinosim. Įdomu, kiek jau laiko čia nieks nieko netikrina. Turbūt ilgai. O, tu matai, sukom į kairę ir per anksti nuvažiavom. Tai mes realiai turim apsisukt, grįžt atgal. Ir važiuot tiesiai. Jo, mes nepravažiavom miško. Tai gerai. Bandom suktis, važiuojam toliau. Na va, štai ir miškas. Pravažiavus jį turėtume pasiekti savo tikslą. Bandom lysti vidų. Spėju kažkur čia. Kad tik neužgaudyčiau duobės. Sėkmingai atradom šią vietą. Pagaliau, leidžiame žemyn. Stopi. Opa, nebuvo taip sunku iš tikrųjų. Jep. Tu čia siena vos ne 90 laipsnių. Taip ir yra. Bandom ieškoti kito šono, kur būtų lengviau. Jėzau, klampas mėlis. Štai mes ir viršai. Apsižiūrėjau apylinkės, tai manau, kad reik pabandyti šitą kalną įvažiuoti. Bet didžiausia problema tame, kad naujoje vietoje nežinai, kur kokias duobės, kur akmuo, kur dar koks išsikišimas. Tai bandom. Pareini čia. Alio, pavyko. Nenoriu labai tryhardinti, nes žuvažiuoju vienas. Tai jeigu nutiktų kažkas, tai tikrai nežinau, kur reikėtų ką kreiptis ir ką daryti. Pabandom nusileisti ten ir nuvažiuoti žemyn. Draudžiama artintis prie karjero krašto. Tai mes ir nesiartinsim. Tik padarysim gražią foto. Toks ir stulpas medis. Bet gal laikės. Na, 120 kg turėtų išlaikyti, manau, sočiai. Opa. Kol darom pit stopą, pakalbėkim apie tai, ką reikėtų pasiimti savo kuprinę, jeigu vežatės kažką papildomai, kas yra būtiniausia ir ko labiausiai reikėtų. Tarkim, pas mane rasite, aišku, pirštinės dvigubas, nes šalta, bet jau suplyšusios. Vien dėl to, kad prisiliečiu prie duslintuvo kaštą. Taip. Protas. Na va. 5 litrų bakas. Atsarginis. Telefonas. Būtina susisiekimo priemonė. Citrininis Neptūnas. Būtinai įsidėkit, ypač kai karštas vasaros dienos būna. Šitame skyriuje rasim antrą GoPro bateriją, kuri labai praverčia, nes šis mikrofonas labai labai ryja visą energiją, visą akumuliatoriaus talpą, tai būtina ją vežiotis, jeigu noriu kažką daugiau parfumuoti ar ilgesnį laiką. Pagrindai reikėtų pasiimti būtiniausių įrankių, ypač jūsų motociklai, vandens, benzino, jeigu planuojate ilgesnę kelionę. Ir praversiu, manau, jeigu lendate iš lepesnės vietos parvus, tai koks nors kablys ar trosas, kad galėtumėte ištemti savo draugą ar tiesiog pat save. Pailsėjom ir bandysim nusileisti žemyn, pasivažinėti po tą mišką, pasimokyti pivo turnų ir galbūt bandysim keliauti namo. Įstatysim jį ten, kur jam ir vieta.
puiku. Tai jo, aš tik mokinuosi čia. Tai jo. Gerai, dėkui. Nereikia antrą gatą duoti. Labai keistas garsas. Lyg kažkas kažką brūžinta. All day, nigga. Like a light-skinned slave boy. We in the motherfucking Nu va, šiandien iš tikrųjų labai įdomi ir puikiai pasivažinėjom. Po biškį keliavom namo, užsipylėm pilną baką benzą. Iš tikrųjų net nežiūrėjau, kiek kilometrų pradžiai buvo. Bet manau, kokias dabar jau bus tikrai 45 ar 50 busim pravažiavę, kol grįšim bus dar kažkur 30. Tai maždaug ir sakykim, kad kažkur 80 ar 70 km tikrai busime šiandien įveikę. Na, o dabar belieka tik su jumis atsisveikinti. Ačiū, kad žiūrėjot visą vlogą. Tikiuosi, jis jums patiko. Pasakykite savo nuomonę, komentarus. Tikrai man įdomu paskaityti ir daug ką reiškia. Subscribinkit, tai taip pat mane verčia ir motyvuoja kurti toliau. Taip pat būčiau dėkingas, jeigu pasidalintumėte su draugais. Ir dėl kitų planų aš manau, kad šis motovlogas gali būti paskutinis šiais metais. Nes artėja šventės, taip pat ir žema, ledas, šaltis ir panašiai, tai patys žinot, kad daugelis esame užsiėmę ir nebijokit tikrai iki tų švenčių, tikrai turime suplanavę vieną projektėlį, ką nufilmuoti. Iki švenčių ir iki kitų metų tikrai dar turime laiko ir suplanavę, ką nufilmuoti. Tai bus tiesiog šioks toks įdomus projektėlis, tikrai siūlau visiems jums išlaukti tas dvi savaitės, iki kalėdų ar iki naujų metų, čia dar neaišku. Ir tikrai pamatysite visai įdomų video ir labai tikiuosi, kad viskas taip kaip planuota ir išeis. Čia ir atsisveikinsiu su jumis, ačiū, kad žiūrėjo dar kartą, iki!